Sūrski, užsižiūrėjom, kaip prezidentas dirba kadrinį darbą ir mes visai pamiršom, kad čia prie Vilniaus visai šalia stovi Astravo elektrinė, kad roj vėl buvo avarija. Nu tai puiku, nu tai laukiau šitą. Puiku ko, avarijos? Taip, taigi tu esi nupirkusi šitą jodo tablėčių, o jos yra terminuotas vartojimo laikas. Aš labai nemėgstu išmesti daiktą nesuvartuoto, tikiuosi iki to laiko reikia suvartuoti. Nu, nepatikėsi, kamerą operatorą, kur mes patekom. Astravo atominė elektrinė. Tik žinok, labai labai čia atsargiai viskas, nieko neliesk, nes viskas čia labai greitai genda. Gerai, tai pradėkim. Sveiki, tarp jūsų laida, tarp mūsų mergaičių. Ačiū Dievui, o Jėzu, kaip įsigandau. Tai gerai, tęskime. Sveiki, tarp jūsų laida, tarp mūsų mergaičių. Kaip matote, esame Astravo atominėje elektrinėje. Čia dabar, girdite, yra visiškai tylu, nes elektrinė yra sustabdyta, nes nesenai įvyko toks visiškai mažas incidentas. Apie tai aš ir kalbėsiu su vyriausiojo Astravo inžinieriumi Saugai Cepūru Potokovičiumi. Labą dieną. Oi, esat, labą dieną. Ar galima jūs pakalbinti? Ar galima pakalbinti? Labusis. Sakė man, kad žurnalistas Vilnius atvažiuos. Sakė, bet kaip specialist, noriu pasakyti, kad ne į tų pusių nuvažavot. Dabar nuo Vilnius reikia važiuoti na zapad, į ko greičiau. Per arti mūsų elektrinės savo stalysą pasistatėt. Nesaugu. O dabar man jūs sakykit, ar elektrinė yra tikrai išjungta? Da, bet kurią akimirką galiu vėl įjungti. Vo, jau įsijungi. Tai jūs tiesiog triktelėjote ir čia jau viskas įsijungi? Ruskaja technika liubi tų darom. Net analogio в мире. Padaužai, reiškiasi, elektronai vamzdyje įsigasta и pradeda visur bėgioti. Vo, vienas nubėgo, kitas. Kuda bėžiai, suka, a? Давай назад. Во. Только буду, смотри, грандиния сукелема итампа, и тогда электроны гали бед тутай слайдать 100 километров. Не тики Вильнюс. Ну, и ки Вильнюс там кашкай не гали, не приимать. Та юс тесёк трюкшму жадинат апснудусюс электронус? Ну да. То дело, как специалиста сакал. Ейгу юс литовцы. Išgirsite vieną kitą garsesnį bum Astrave. Tai nepanikokit, nesišiokit į kelnes. Tiesiog apsnūdusis elektronų žadinėme. Nu kažkaip viskas labai paprasta atrodo. Žabėla. Nu čia gi atominė energetika, ne raketų mokslas. Nu, raketų mokslas tai tas pats, kas atominė energetika, tik tai jiems dar leidžiama, kad raketai iš du pasaitų, nu, ugniai. A pas mus draudžia, kad ugniai eitų. Bet jeigu ką, tai mes turim agnitušėtelį. Jums neatrodo, kad šitas energetikos projektas yra, nu, vat šioks toks komplikuotas. Kaip pas mūsų sakoma, razetka, ne razvietka. A čia lietuviškai būtų, kaip ten, lietuviškai būtų kištukinis lyzdas, tai ne antrasis departamentas prie krašto apsaugos ministerstvos. Atkravenai pasakysiu, mėla man, brandalinė jėgainė, čia jums ne santechnika. O ten tai sudėtinga, alkūnės, sifonai, tarpinės, a vanduo vis tiek iš krano laša. O jums čia dirbti nebaisu dėl radiacijos? O ne, čia jokio pavojaus nėra. Man
24 metai. Ir tikrai niekas nepasakys, kad čia man kas nors kenkia. Čia tik lietuvių politikai šitie. Dėl Astravo labai aukšta įtampa kelia. O, ta Žygimantą Pavilonis jūsų. Jis elektrinės toks, kad nors jam kiš klaida į vieną vietą, jau galės įjungti tiugą. Nejuokinga. Nu, kaip сказать. O sakykite, ar tiesa, kad per hidraulinius bandymus buvo pažeista avarinio aušinimo cisterna? Mėlačius. Skylė, va, pažiūrėkit, nedidelė, va ten su statybinė guma užklijavom. Rytoj pašpakliosim biškį, matysit, kaip nesimatys. O kodėl jūs Lietuvai apie tai nepranešėt? Kodėl Lietuvos neinformavot? Tai čia mėlačius, įrunda, kaip pas jūs sakoma. Jeigu mes dėl kiekvieną gedimą mūsų elektrinį į Lietuvą skambintumėm, tai tektų skambinti kas antrą dieną. A kai iš tikrųjų kas nors elektrinėje įvyks, tada pamatysite virš elektrinės didelį gražų spalvotą debesą. Jūs pasakėte, kai įvyks avarija, turbūt turėjote omeny, jeigu įvyks avarija. Aš čia saugos inžinierius, žinau, ką sakau. O dabar Lietuva su Baltijos valstybėmis atsisako pirkti iš jūsų elektrą, ką su ją darysite? Nu, jei per daug turėsim, tai tada supilsim į Viliją. Vis tiek pas jūs atitekės. A kadangi šlapia, tai negalėsit panaudoti. O kada ketinate atnaujinti elektros gamybą Astrave? Nu, glavzavočikas dabar yra ant biletenio iki 18. Abijo negaminsim, nes čia elektra gaminama rankiniu būdu. Branduolinėje jėgainėje rankiniu būdu? Kaip? Nu, kaip? Nu, paprastai, sukūjim. Glavzavočikas paima ir hlybink, kai doda į skelę brandulį per pusę. A tada iš to suskilusio brandulio išbėga elektronai. Bėga, pavarksta, tada jie įsukrenta visi į vamzdį. Ir tada dar tais vamzdžiais biški bėga, kol visai jau pavarksta, ir tada nuslopsta, pavarksta ir primėga trupučiuką. Ir tada mes juos, tos elektronus žadinam. Bėgioja. Na gerai, o sakykit, jeigu vis tik tai nepavyks vakarų rinkai parduoti elektros, tai šitas projektas bus labai Minskui nenaudingas. O, yra dar pragalvota viskas, yra atsarginis variantas. Bėgioja. Jeigu elektros tik nereikės, tada kaminuose laikysim bulbas. Matėt, kokie dideli kaminai? Ten šilta ir daug vietos. Įsilaikys iki pavasario. Oi, jau. Na, tai gerai, kągi, tarp jūsų buvo laida tarp mūsų mergaičių. Jūs matėte reportažą iš Astravo atominės elektrinės. Gražuolė, ten klausyk, išeidama durį su akmeniu pririam, kad neužsidarytų. Tegu radiacija biškį išsivedina. Čia, работа не волк, не убежит в лес.